Ten truputį gal perdėta buvo, iš tikrųjų parašiau su galo blogai, tokia joko forma iš tikrųjų. Su žmona tai nusprendėm pajokauti, bet matau nelabai gavosi, tai nebuvo ten taip labai ir blogai. Problema buvo su ausies vestibuliariniu aparatu. Jisai sustreikuoja, sveiksta galva, koordinacija streikuoja, tai buvo tikrai sunku. Dabar jaučiuosi tikrai jau gerai, tarkim po skrydžio jaučiasi truputį padariniai, bet tikrai žaisti galiu 100% ir stengsiuosi atiduoti visas jėgas. Tikrai sunku ir psichologiškai sunku ir apskritai mes su komandos draugais daug apšnekame, daug galvojame apie tai. Tikrai yra sunku, bet nu, nežinau, kaip ir minėjau ne kartą savo interviu, kad nieko nepakeisime, turime visiems eiti iškėlę galvą aukštyn ir bandyti kiekvienos rungtynėse pagaliau pasiekti tą pergalę ir teigiamą rezultatą. Kiekvienos rungtynės, aš manau, artimiausios ir juose iškovotas bent taškas ar pergalė būtų tikrai nemaža paspirtis mums patiems. Bet sakau, čia reikėtų gal, nežinau, visą ciklą sužaisti, geriau paimti taškų, nes kaip ir treneris sako, atrodo mūsų žaidimas gal ir nėra blogas, tačiau nėra rezultatų. Tai va čia ir yra sunkiausiai, nes kitą kartą gal nebūna toks žaidimas gražus, bet tu laimi ir visi pamiršta, kad tu negražiai žaidi, bet žiūri turnyrinę lentelę, kad tu turi taškų. Kaip be būtų, mūsų žaidėjai, pažiūrėkite, Fiodoras nebent žaidžia Rusijos aukščiausiai lygoje, Arvidas Legijoje, o daugiau, nu, Vykintas. Daugiau vartininkai yra tikrai mūsų labai stiprus, kurie žaidžia visada Europos geriausiose klubuose. Nesame aukšto lygio žaidėjai, kurie buvo prieš tai, prieš mūsų, nežinau, 3-4 metus, kurie tas pats Tomas Denlevičius, Deividas Šemberas, Marius Tankievičius, čia, sakau, galime labai daug vardinti, kurie žaidė tikrai aukštame lygyje ir kiekvieną savaitę turėdavo aukšto lygio rungtynes. Dabar nebeskaitau iš tikrųjų, nes labai ir taip sunku psichologiškai būna po pralaimėtų rungtynių, jeigu dar ten skaitai, tai tikrai gali daug ko prisigalvoti ir pykti ir sugalvoti net atrašyti, bet nu, mes esame profesionalai, mes negalime veltis į tai, turime daryti savo darbą, kad ir kaip būtų sunku. Komandai tikrai neblogas, buvom užsibrėžę tikslus 5 vieta, jos ir pasiekėm, aišku, visada norėtųsi geriau. Tikrai galėjome ir 3 ir 2 mano vietoje būti, tačiau buvo rungtynių, kur teisėjai gal šiek tiek mums sumaišė, neužskaitė keletos įvarčių. Aš manau, tikrai galėjo būti sėkmingesnis sezonas. Man pačiam šį kartą gal traumų buvo daugiau ir tas susirgymas, kuris įvyko, bet sakau, tikrai nebuvo blogas sezonas, įmušiau ir įvarčių ir rezultatyvų perdavimų atlikau. Kantrybės ten labai sunku ją kaip suvaldyti, galima sakyti, nes tikrai medicina nėra aukščiausio lygio ir yra tų trūkumų, dėl to stengiasi. Jeigu yra galimybė važiuoti į Lietuvą ir pasitikrinti Lietuvoje, nes tikrai, tarkim, jeigu plyšta raumuo, tai, nežinau, man keletą kartų ten suklydo, Lietuvoje pasako teisybę. Kantrybės tos reikia tikrai tenai daug, ypač keliaujant į varžybas, nes skrydžiai trunka po 3-4 valandas, visa kelionė iki 10-12 valandų, tai jo, kantrybė pats turbūt svarbiausias dalykas buvo tenai būnant. Kazachstano lygis geras visų pirma dėl to, kad tikrai neblogų legionierių atvažiuoja. Yra nelamažai žaidėjų iš rinktinių, iš Armėnijos, iš Serbijos, dar kai kurių. Paskui labai stiprus iš tikrųjų kazachų pasirodymas būna čempionatuose, nes tikrai jų praktiškai visa rinktinė žaidžia kazachų šį čempionate ir tarkim jų rinktinė už Škotijos komandą buvo apsižaidžiusi namuose 3-0. Tai tikrai parodo, kad tikrai yra stiprus čempionatas. Sakau, vienintelis gal tas minusas tos kelionės didesnės ir aikščių trūkumas gal. Nes pinigų kaip ir turi šalis, tačiau nėra gera infrastruktūra, nes daug dirbtinų aikščių, paskui žolės aikščių. Tas aikščių keitimas mums futbolininkams tikrai nėra į naudą. Po kol kas su savo klubu atsisveikinom, šiuo metu esu laisvas, kaip sakant, laisvas pasiūlymams ir nežinau, truputį noriu pailsėti. Iki gruodžio, nežinau, vidurio noriu įsigydyti iki traumelės, tas mažas ir tada žiūrėsiu į priekį. Ambicijos, aišku, yra kuo arčiau gal namų rungtyniauti, nes visiems šeima būna dažniausiai Vilniuje, aš buvau Kazachstane, tai buvo tikrai labai sunkus metas. Dabar gal tikslas arčiau namų, kad su šeima daugiau praleisti laiko ir aišku, gal toks prioritetas būtų pabandyti dar Europoje sužaisti, nežinau, Europos lygos atrankoje ar Čempionų lygos atrankoje, nes na, visiems jau 32 metai ir
norėtųsi dar pabandyti pasiekti tą, kaip sakant, turiu savo mažą svajonę grupių etapą. Kas manim bendraus, kalbės, tikrai nesakau ne, apsvarstysiu visus pasiūlymus, visas galimybės ir manau, su šeima pasitarysi, išsirinksime geriausią variantą.